Sveiki. Ar jūs pasiruošę pamatyti didžiausią įvykį Lietuvoje per visus metus? Tiesi ten eina! That's cool. Va. Adios. Paulus. Kaip ir visą laiką. Jo, tai mums. Pradėjo viską. Ok, we're inside. Su dėžuote fanikom. Vytaut. Pėra su fanikom. Kalėdų proga. Vytaut, tu... Laikyti. Nu tai... Be gal tau, ačiū, Vytaut. Su galu, prašom. Aš jau tada nuo tavis jau nebegalim tai mokesti. Nari mokesti atleisti. Eik tik tais. Nu. Nepradėk. Napyk. Nespėjom nei pasitvarkyti iki galą, čia iš karto sužaidėm. Žiūrėk, parėm, šūris. Žiūrėk, šaunuolis. Nesuprant, kai paimi laser, tai daugiau nieko nereik daryti, tik tai šokti griovi. Tu neturi baimės, ne? Visada, jeigu tu žinok mirksi, reiškia... Esi... Nemirtings. Gyvenimui pradėtum mirksėti, žinai, su akim ar kažkom, tai tu nemirtings. Tau duodu esu. Man jisai vis laik būdo aš. Pasiims fakį. Bet F, kol iššauna, tu kol galvoja. Nereikia laikyti paspaudęs. Daug kas daro blogai, kad dažnai taip man minko. Atsak. Paspaudė ir atleidė. Tipo, ir jisai kiaudė.
aš turiu 4 kiaušinius. Nu, bandymai. Pokemonas neįmetė. Nu, bandom antrą. Jau. Ну что, ну? Просто карань хевр. А с удвоя ты что мне? Ты можешь жарить? Да, ты можешь мне... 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 Jato! Pirmą kovoju. Čie! Aš tikiu. Mes, man tik to. Tik neįmėti. O fuck jau. Nu, jau, tikras retro gamerių maistelis. Aš tas bandelės jau žinojau. Pašiausios, paskrūtos. Bandelės jau gerai. O Jorgau, čia labai gerai bandelės. Tai... Jami. Žiūrėk dabar neišmės. O, gerai. O, čia ledas. Vytautas laikas mūsų yra šašlykų ir pastaras. Čia bus labai gerai. Bizo to burgeriai. Očin husna burgeriai. Tikrai rusiniškai. Čia jeigu ką, čia bus modesto burgeriai, ne man atsisakau šitos garbės. Jūs kepate, aš tik valgau ir palaikau jums kompaniją. Ačiū Aurimui už ploną, kadangi aš tiesiog nežiūrėjau transliacijas Vytautą, tai tik dabar iš jo rankų gavau ir tik dabar apie ją sužinojau. Matau, kad čia yra PlayStation žaidimas ir Mega Drive žaidimas. Ir viršui matau Road Rash. Road Rash labai mėgstu ir manau, kad dabar reiktų padaryti išpakavimą. Labai yra įpakuota gerai, todėl suplėšiu jau sulaužyti dėžutę, nedarant su ko išpakuoti. Kad kankinčiaus ir kad tas emocijas įsimuoti. O, kas tai matosi. O, vieną trauksim laukui. Raudeš, čia pirma dalis, tai jos neturiu. Ačiū tau tikrai. Raudeš. Jo, Road Rash. Kaip gerai, kad nesu mėgėjęs Road Rash, tai nekliudėsiu. O aš mėgėjęs. Na, senu laiku. Ant sekos? Jo, ir ne tik. Ir čia būsiu matyti suklydęs. O, vaikyti. Nu. O, šitas. Originalus, tai man reikės tik dėžutę susišaudyti. Čia yra Pac-Man Maze Madness. Aš tą buvau įsirašęs senais laikais į diską ir turėjau piratinį. Tai labai ačiū už originalą. Žiūrį, ačiū tikrai. Ir žiūriu, visko yra. Tai žodžiu, dėžutę aš tikrai susišaudysiu. Gal net čia rytoj turgui rasi, bet tikriausiai ne. Nu, o šitas, tai... Nu, nežinau, bandysim žaisti. Kas čia? Daug nesitikiu. Barbie. Barbie Race and Ride. Tai va. Aurima, čia kažko biškė. Čia buvo juokas matyt. Bet gerai, bandysim. Tai jums ir modėtėj, žinau, ką Simsus. Nu, Simsai gerai irgi. Tai labai tikrai tau ačiū, ypač už tos du. Ir už šitą bairį irgi ačiū. Ir... Nu, tikrai žaisim. Ačiū tau. Ačiū Aurimai už visus. Ačiū.
Saulė labai šveikia. Kažkaip čia nesuveikia, tai kaip turėjo suveikti. Turėjo. Nu vieną iškirto, va. Aš irgi vieną iškirto, davai. Nepasiduodam. Antra. Nereik šokti, nes švelniai reik prieiti. Švelniai juos reik pjaustyti. Jūs reikia taip švelniai supjaustyti, kaip tos agurkėlis, kurios gėdės pjaustyti. O, jė, tas jis fantastiškas. Oi, oi, su svarmenim. Hot atsikačelinė, blėt, kažkokie pėdus klano nariai. Vytauta, kažkoks keistas peridačius čia. Čia vis tai geriausia ta vieta. Kažkokia keistas virtelė. Neturiu nei vieno tarį. Net Jaguaro neturiu. Tai nieko, šį turgų rasėmų, tas teritoj. Jaguaro pagaliau rasėmų. Aš jaučiu, ta prasme, širdį giliai jaučiu, jau visi turi jį. Tai, ta prasme, ir turgui turėtų būti. Tai tada jau jį nebidomu ieškoti, nes, nu, visi turi. Vienu, iš tikrųjų, bet, kam čia beieškoti? Bet, žinai, šiaip dėl sportinio intereso reikia pasimti, žinai. Kaip tikras lietuvis, sako, kiekvieno namuose turbūt bent vien Jaguar. Ta prasme, čia yra lietuviškas aparatas tikras. Lietuviškas svajonė. Taip, Jaguaras. Nu, tėtis mano irgi jis atsakytų, blem, kaip norėčiau Jaguaro. Ir aš buvau, nu, va, tėtis net nori Atari Jaguaro. Gal jis nori ant keturių ratų Jaguar. Kokį? Brin, retro mašiną. Jaguaras mašina, kaip tai jis? Yra dvi mašinos Lietuvoje, tai yra Audi ir Volkswagen's. O BMW, žinai kas yra? Baisiai mandras Volkswagen'as. O Ford kas? Ford's, čia yra amerikonų mašina. Jeigu vairuoji Fordą, tai tu ne lietuvis, žinai. Vairuoji Fordą, esi Lordą. Jo. Tom ir baisiam. Keliu visais labai liuks, tik tais man plaukai susidėjo. Ar tai trukdys medžioklėm? Žinokit, mano, kaip pasakyt, kaip antena, mano visas lokatorius, visai turi būti labai tvarkingas, nes jeigu jis atrodo šitaip, man... Man darbų nušūkų. Varo mirė tavo ir kepurį kaip pasiėmant pigių. O, tu jau musėlis po laktyto. Kaip tu laukai aš mėgoja? Normaliai. Kiek laiką mėgoja? Apie 5 valandas. O, rekordininkas, mėgo rekordininkas. Man atrodo, buvo kas daugiau. Čia, žinok, va šitas mūsų kolega, tai kartu su mumis visą laiką išbuvo. Regina, man skapta jautis. Buvo jokinga. Buvo jokinga? Tik ką, buvo jokinga. Dar pasijauks neižmėgti. Va, kaip tu dariau? Ganenai blogai, nu, bet gal tokias apmėgau 3 valandas. Užtenk? Ne. Akį, matai dar? Matau. Okei, tu ir užtenk. Фордо седом.
Video bitas dabar. Ar jūs pasiruošę pamatyti didžiausią įvykį Lietuvoje per visus metus? Švelniai. Mes pagaliau sutiksime Vytautą švelniai. Jūs visi pamatysit, kaip jis atrodo. Gyva! Gyva! Yes, į ten eina! Kažko geltono lempu tik su švituris. O kok turi degti, kai kraunas? Geltono ir turi. To dobyk. Dabar jau neapgausiu iš penksio. Labrytą. Gipsas duos. Marius pagaliau prisijungė prie retro kiebras. Internet neįsijungė. Prisiminiu mainyk LT, kad yra. O, o. Dar laukiam du žmonės turėtų būti. Aukšta ūgė. Jėzant, čia yra. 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 Aurimas Gab, tau yra siuntama, rodos, iš Aurimo. Kokie tau? Tai traukom pirmin. Oba. Mari domina Nils. Domina? Gal nedaryta produktyvi. Nesuderinta viršutinė. Panaudota. Panaudota. Nenaudota. Jau kaina krenta. Tai, kad turėsite veikti labai... Desprisaus vaikys. Trai. The new world. Vis piratinė. Kiek eurą? Po žiaurą. Ir kur tie medžiotojai trauk? Sveikas, Vyko. Sveikas, Mario. Nieko, nieko, mes dar patys pradžioj tesam. Prašom į tą taką. Praeikiam. Vo. Vo. Vis dėlto gal net ten jums nurodžiau. Einu pat gal. O, čia jau su Vyto tesam pažįstam jau seniai. Sveiki, ko jūs tą eilį iškart einam į... O, einam, ein. Susimaišiau. Likta į ten tek išėjau, o čia... Skiriačiau iš, žinai, tipo... Po kiek sakėt? Pusantrą. Nu, trauki pinigį. Na, ką imsi? Paimsiu Art Academy Deal Collection. O, Art Academy, geras, geras. Ir Lil Petcha. Ne, ne. Galvau, kaip dar susilaikiu. Einam, pažiūrėkim tongierį. Labak. Kit? Modesta? Su Rolando atėjau, kiti dar ten buvo, bet jie turėtų irgi jau nežinau. Aha. Čia matai sudėdžiai yra. Atėjimu tada. Duodu 5 eurus iš karto. Kodėl aš greičiau nepasakiau į nuotą? Čia pusės neteris kažkoks. Čia kaip pasiėmė? Čia kaip pasiėmė už šiandien. Čia kaip ateinė visą laiką nusipirko viską. Kažką tai. Ai, vyperka? Ai, už 500. Ai, dar žiūrėk meno. Dar šitas skudurus įmeskite. Aš vyrui pinigus. Man dabar liūdna dabar. Kam pinigus? Bankui. Neturi pinigus.
O, labas. Labas. Prašom, praeikite. Prašom. Užeikite, užeikite, pirkite. Ką jau jūs viską išpirkot, ponas? Ne viską, ne, dar liko. O, Jėzus. Kažką nusipirko. Vaikeli. Yra dar viena trajekas. Ne, nu, gražu. Per mažą tada kaip būtų. Tai pasididinsiu. Tu ir turėk dabar. O, ten yra, paimk tą trajeką. Duok, mažylį. Mažiukus. Vaikus. O, Marius irgi šitai. O, dabar esu tikras vyras. Ką, tu čia? Pasaga, nufotkink pasagą. Pasaga? Vytautai, tu pabludai, ką čia dėši? Pasaga. Tau pardaviau, kiek už 5 litų gal, ar už 10 litų. Nu, o kažkas tam tarpe, ar 5 ar 10 litų. Nu, tai va, uždirba 20 eurų kažko. Dėl dėžutės nebenda. Nėl, nori kažko. Aš to ir noras neturiu. Ne, šiaip. Neimsiu. Nubrauktas. Arba atsineši, atsuktau, persisuks kietą šitavo, pažiūrėjau, nu tuo iki gražuvo. Žinai, kažtau galėčiau žiūrėti pasiūlyti kitaką. Netinga, gerai. Ir kas ten žino, kas ten du žmonės? Ei, hebra. Ko to nieks neparodė? Čia su Mortal Kombat Engine. Čia ZB žaidimas. Nu toks, pagal skuonį, kaip sakykime. Jisai čia per lygius eina, nesu jo? Jo, bet toks kaip mušės, kaip Mortal Kombat. Jo. Su to ar su Robinu arba su ką. Nu. Kiek tas? Šitas tinka, nes nėra va to. 12 eurų. Nu va. Pauliui į kolekciją. Nu, žinai. Mes 10. Dariui į kolekciją. O, dėl. Sakė, tu štai. Visio babkių nebėra. Ką dabar dar? Važiuojam dabar dešrų kepti jau. Tradicija. Kebaba. Jau susakėt? Ne, dėkui. Nu jo, tikrai gerai, kaip turi domenį. Tad ir pakeinavo, bet liet ne kiekvieną dieną. Vieną, jau metų. Čia ir taip sakau. Pamačiau gerai, pakračiau galvoju. Top Gear gal norėjo, bet aš jį turėjau ant Segos. Bet ten Top Gear pirmas, o Segos tik antra ir vis. Ten pirmas buvo? Jo, jinai skiriasi. A ne, Vytu. Taip. Ką dabar daryti? Bėk, staigi. O ką čia daro Šaigai? Vytu, tai iš nuomo į sodybą. Tam ir legaliai prisiskinti, reišinant, tai genialu. Padarysim greit unboxingą. Aurimas Aurimui. Gerai supakuota? Ai. Ne, ne.
Labai gerai supakavo. Pasijausi kaip per kalėdus duovant dabar atidarnėdams. Sunku įeiti, bet noras pamatyti. Labai baisu, kad nesu. Arba esu nedarbtų peiliškui tu jau. Ką, unboxingo antra dalis? Jo, pasikeit lokaciją, atsirado reikiams įrankis. Labai patogus. Dėl. Jo, labai, labai čia geras. Su juo gal iš ašlikoje buvo pjausti tą kartą. Ne problema. Nu ir paskutinis, manau. Paskutinis pjūvis. Žinai, ir pasirodo Aurimą, norim žaidimai, ne? Be abejo, trečios dalies trupybę neturėjau, o kaip tik. O buvai žaidis kad nors? A, trečios ne. Pirmas žaidės, antrą, ketvirtą. Bet trečios taip ir neteko. Tai Na, viskas geros kokybė. Labai smagu. Ačiū čia... Aurimui už siuntinį iš Olandijos. Mes visi dėkojam Aurimai tau. O šiaip, nu ko tu pradėjai žaisti? Koks tau pirmoji buvo konsolė? O, pati pirma buvo pirmas PlayStation'as, taip kitko. Ir Dino Crisis žaidimas atsimenu. O, tai jau spėjau, kad Dino Crisis palieka gilų tokią atmintį į rėžį. Jo, jo. Ir pirmas PlayStation'as yra mano mėgstamiausia konsolė. O, tai čia kaip vat, kad tas Aurims, kad siunti būtent tą žaidimą, tai jiems irgi labiausiai specializuojasi PlayStation 2, o tu į PlayStation 1 taip išėjai. Pagrindė pirmo, jau. Nu tai ačiū už interviu. Dar kad ačiū Aurimui už siuntinį. Jori, fain. No. Vytauta, žiūrėjai, ar konsolė yra SD kortelė? Nežiūrėjau. Gal rasi bonusą? Čia šitoj nėra. Šitoj bus. Nebus. Nėra. Kortelį turi žodį 50. Man nestrioks. O čia dar batarkiai yra. Normaliai turi dar sudėti. Kiek šit? Neparduodu, nes aš tokį neįną neturiu pats. Tai dabar keturis turės. Nu dabar turės keturis visiems džiostikam. Bet gal kai kurie džiostikai, pavyzdžiui, yra su instaliuotu jau tuo? Ne. Nėra. Nes dėl to ir į keturi pultą ir nėra instaliuota, ne vien čia vat, prie visų. Nu, Vytaus, čia jau sveikintai, tikrai čia laimiks, nežinau. Kaip reikals, bet dar nėra. Už 5 eurus. Pigiau nebūna. Jau rimtai, su visą dėžut. Gavom pat bus tu švitrinį, tūkstantinį nitrinį, būtų tūkstantinį tada. Pradedu mūsų retromanų suvažiavimo 2018 turnyrą. Žaisime Burnout 3 žaidimą ir tiesiog noriu paskelbti taisyklės tokias, kad bus 4 grupės A, B, C ir D. Kiekvienoje grupėje bus po 3 žmonės ir visi turi, ta prasme, savo grupėje sužaist su kiekvienu priešininku ir iškrenta mažiausiai surinkęs taškų vienas žaidėjas iš grupės ir tada perinami atkrintamųjų lentelę, štai tokią gražią lentelę. Jo, ir čia žaisime iki vieno paskutinio likusio žaidėjo. Ir čempionas laimės nuostabų Zilitoną Pegasus. Štai prizas mūsų. Taigi, visi galite liūdėti piktasis, kad netvykote į šitą nuostabų turnyrą ir jeigu negalėsit turėti šansą laimėti tą puikų prizą. Taigi, skelbiu turnyro pradžią ir pirmieji priešininkai galite susėsti, žaisti, tai tarkim A grupėj, tai būtų Vytautas ir Martynas, gali sėsti. B grupėj Aurimas ir, nu, Giedrius, gerai, tada Aurimas ir Giedrius, tada C grupėj Marius ir Vytautas. Realiai gali dabar daryti retrai lentynės, ir mašinas visas čia nuotas. Šitai tą kamerą pažiūrėjom. Yra kaip ir užkėtėjęs lenktynių žaidimų mėgėjas ir norim tiesiog paklausti Dariau, ar jauti šiokį tokį jauduliuką? Taip, šiokį tokį jaudulį jaučiu. Burnauto nesu žaidęs trečios dalies, tik vakar treniravau šiek tiek. Modestas davė man į kaulus, bet aš vat, prieš Vytautą nesijaučiu toks bejėgis, tai galvoju, kad turėčiau tai eksperimentų ir galbūt jei nesupeilinsiu pačioje pradžioje. Tai Dariau, manai, kad šansų kažkiek turi? Kažkiek turiu, bet prizą laimėti tikrai neturiu šansų, bet šiaip pasivažyti smagu. Nu taip, ir visgi patirties lenktynių žaidimuose turi, tai aš manau, vien ta patirtis tau tikrai labai pagelbės. Gerai, tai dėkui tau, Dariau, už interviu. Ačiū, rutynėse susitiksiu. Ne, laikas, nesvarbu, kas iš jūsų atvažiavo anksčiau. Aurimas. Pirmą vietą. Okei, Aurimas tada du. O tenais kas iš jūsų laimėjo?
Kaunė. Regimantas 2 taškai, Martynas 0. B grupė. Išėjo Darius ir Giedrius. Taip, C grupė išėjo Modestas ir Marius. O Vyto taškas iškrito. Ką tik galimės. Gerai, ir D grupė, čia yra painiava dabar, nes visi vairuotojai turi po lygį tas kur. Čia yra 2-2-2-2. Žiūrėk, matai ekraną, yra player 2, tai čia buvo Mykolas. Mykolas, taip, minutė 3-7. Ir dabar žiūrėk, mano laiką, 1-3-7. O nu geriausias 1-3-8. Lukas iškrenta. Tokiu 1-3-8 tikrai va. Tai žodžiu, Lukas, dėja iš D grupės iškrito ir kitą etapą išeina Rolandas ir Mykolas. Dabar kokia grupė? Dabar porą minučių pertraukėlę sužymiu atkrintamųjų lentelę ir tęsim toliau. Eikit už kas, pagėmit, kas nori tekeną pamošti. Aš noriu. Darom tekeną. Kodėl sugrįsiu? Vienas varijo yra šitas Made in varijo, jeigu domina su Marija pas bus. Reik pasibėgint. Dabar zanėta. Tai džiugina, kaip tas vadinas 18 valandų maksimai. A, tu tokio neturi? Vai. Tęsiam mūsų retromanų suvažiavimo turnyrą ir pradedam atkritamąsias varžybas. Taigi, pirmosios varžybos bus Regimantas ir Marius. Štai čia sėdi. Ir antroji pora bus Giedrius ir Mykolas. Štai čia jie taip pat pradės lenktyniauti. Toliau eis dar dvi poros, tai bus Modestas ir Martynas ir Rolandas ir Darius. Bet jau jie darys po šitų lenktynių. Viskas liuks. Važiuojam! Taigi dabar vat, primenu, kas pralaimi, viskas iškrenta lauk iš turnyro, nugalėtojas tęsia kovas, toliau eina į kitą etapą. Ir dantelis mygtukai kolorui. Tailo panikuotis. Ta, čia yra šitas, šitas. Greičiausiai. Jo, tai Dragon Ballsai, tokia tikėtis. Kas dar? What is this? Čia du gėjimai. Ten du gėjimai. This is hot potato. Gusta. Spyro antras. Atplaš Dimo pasiėmė kokį nors dainą? Pasiėmė, o formulė. Aš labai jaudinas. Ir pakalbinsim kitą dalyvį turnyro, kuris gaila jau iškrito, bet jisai labai nuo to pergyveno, nes jis visą savaitę sakė, ruošiasi, treniravosi. Tikrai liūdna, kad tokie, taip, toks fiasko įvyko, bet sakė Lukai, trančia. Tai norėjom paklausti, kaip jaučiatės iškritę iš turnyro taip greitai, taip anksti, kiek žinau, jūs ruošiatės tikrai ilgai ir kas atsitiko? Pirmo rato, pirmo pusė visai neblogai buvo, bet antra... Nuo antros pusės viskas prasidėjo blogin. Labai didelis eismas. Taip, bet kaip supratau, pakliūdė kita mašina. Luka tiesiog atsidaužė į trasoje esančią kliūtį ir... Game over. Sakot, kad buvo sukonstruotas žaidynės. Taip. Manot, kad tikrai ruošitės pakankamai, kad galėjot laimėti? Taip. Ar jūs to tikras? Visi Letonas pas nepasižais. Girdėjo ne iš pirmųjų lūpų. Taip. Dėkui tada Lukui už šį puikų interviu. Žinoma, labai gaila, kad taip anksti iškartai Lukai, bet sėkmės tau ir treniruokis kitiems turnyrams. Aš manau, tau tikrai dar pavyks ir... Neveltui burnautą nusipirkau. Taip, nusipirko burnautą šiandien ir jisai ruošis, žais ir tikėkimės kitais metais jisai bus čempionas. Ir kitais metais burnautą tikrai nebebus. Bus kita žaidimas. Tie metais pirmą kitą žaidimą. Tai dėkui, Luka, dar kartą ir iki kito kartą. Reikia ištraukti pats į Letonas. Reiškia, dar aš vaisi dabar iš pavydėjo Letonas. Kita dalis, matėjau. Yra dar kita dalis yra. Yra dar dalis, kuri įkvėkite platformeris, kurie įnės, tai įkvėkite. Medžių sūkų šašų, kurie įkvėkite. Šokį viršą. Šokį viršą. Viskas japonų kalba.
2 sekundės skiria. 2 sekundės, čia dar šansiukas yra, bent vienas. Nepabėgus rungtynės dėl trečios vietos dar, dėl sportinio principo. Nu blėt, ta mašina pasimaišė, kurią su visai. Davė vaikui dar bandyti. Ką, rungtynės dėl trečios vietos. Trečioje vietoje liko Regimantas, ketvirta irgi garbinga vieta Rolandas. Ledinė. Ir taigi, pradėsim turbūt finalinę kovą. Aš ir Mykolas aiškinsimės, kuris yra geriausias lenktynininkas. Tai prašau, Mykolai, savo mėlyną automobilį. Atimukai. Trenės užtie akinius. Aš jau šui. Ačiū jau šui. Baigė mūsų 18 metų turnyrą. Savo suvažiavimo retromanų ir turbūt labai atrodo keistai, kad organizatorius laimėjo. Taip pat spiškį nemalonį jau čia iš tikrųjų. Bet Modestai, tu norėjai? Aš norėjau, bet iš tikrųjų man spiškį atrodo nesąžininga, kad aš taip čia laimėjau kaip organizatorius, dėl to aš norėčiau šitą prizą visgi teikti Nikolui. Nes aš organizatorius. Galim dabar smagiai leisti laiką prie visų konsolių, žaisti tą patį burnautą, žaisti kitus žaidimus ir laukiam toliau programos, kurią praves Vytau. Sveiki susirinkę į retro aukcioną. Pirmoji prekė, kurios kaina prasideda nuo nulio. Ziletonas pilnai sutvarkytas su audio video. Iš 96 metų. Tai va, galite pradėti statymus. Kokiom kaip norit, kokiom tik norit sumokėti. 3 eurai. 4. Einama. 5. 6. 10. Kas ten iš tuo lašukau? Ovidijus. Ovidijus eina 6. 10. Modestas eina 10. 1. 2. 3. 10 eurų Modestui. Žiletonas papiklonas iš 96. Pagaliau, nes Žiletono neturėjau. Sąskaitą faktūrą išrašys vėliau. Jis pirmoji pergalė šiandien. Kur tu laikysit? Antra jau. Antras dalykėlis. Sega Saturn. Žaidimas, kurį aukcionui įsteigė mūsų Paulius. Kuris dabar norės užkelti kainą ir pats nevalgti. Gerai, aukcioną pradedam. Kaina pradinė yra 5 eurai, taip nustatė Paulius. Kas norit šito žaidimo, jei nenorit, sakykime. 5. Marius. Eina 1. 5,5. 6. 6 eina Marius. 7. 8. Kas sakė 8? 9. 10. 10. Marius.
Vienas, du, Marius 10. Parduota Mariui po 11. Pauliui. Penkiaurais, ar tu žaidimas? Nežinau, kas Madden? Madden 97. Jeigu nieks pasiūlymų neteikia, prekė bus neparduota ir grąžinta savininkui. Jeigu pigiau. Slystis čia su savo padėlga. Niekas tik slepia. Mūsų švelnusis Vytautėlis. Tai seka žaidimas Wimbledon. Kaina neturi pradinės reikšmės, tai gali pradėti nuo kiek nori. Du eurai. Aurimas. Ėjimas iš karto 2 eurų. Aurimas 1, Aurimas 2, Aurimas 3. Parduota Aurimas. Atsiskaitimas vyksta mūsų švelniajam Vytautėlį. Visi, kas mėgstat Nintendo ir nesat prieš Sega, tai yra Sega Game Gear žaidimas. Game Back 4-in-1, GTA Chinatown Wars ir Women's Murder Club. Vien žodžiu, moterų žaidimas. Kaina neturi pradinės euro. Du, penki. Ovidijus, eina vienas, Ovidijus, penki, du. Šeši. Septyni, Ovidijus, eina vienas. Septyni, Ovidijus, du. Aštuoni su pusė. Aštuoni su pusė, Ovidijus, išpivedžiai priekai. Ir Ovidijus, aštuoni su pusė, vienas, Ovidijus, su pusė, du. Ir trys parduota, Ovidijus, aštuoni su pusė. Su visu keisu, su visu keisu. Yeah. Women's Club Murder. Yeah. Čia yra AGS 1. A čia su backline? Oh. Ja. Taip. Oh, oh. Nepamenu, už kiek paėmėjau. Bet nepakraus. Beveikiantis. Viskas yra ok. Čia, kad įsitikintumėt, kad ekranas yra tikrai ryškus ir tikras, yra nerdyta, ne, sakant, nepaliesta. Pradinė kaina neturi reikšmės, čia jau neįsikiau. 15. Eina Martynai. Martynai eina 15, vienas. Martynai eina 15. 20. Ką sakai? Marius sako 20. 20 Mariui 1, 20 Mariui 2, 20 Mariui 3 parduota! Prašom. Tai vėl vienas plus vienas. Tai bus nes žaidimas. Šiandien turbūt Super Castlevania. Tokio nematėm. O. O, čia žiauriai geras. Pradinė kaina neturi reikšmės, pradėkit nuo kiek kas nori. 1 euras. 10 eurų. 10 eurų. Kas aš 10 eurų. Mūsų... Gėdėjome. 10 eurų. Eina, 10 eurų vienas. 5 eurų. Kas? Vytauto švelnusis įsivežė prieksiu 15 eurų. Vytauto švelnusis vienas. 16. O, 16. 17. 17, Vytautėlis eina vienas. 17. 20. 20. Jėdė, eina vienas. 20. Ne, ne. Atvydame. O, ir Giedrius 3. Parduota. Neturėjau. Bet yra dar vien žaidims irgi, kad atrodo turgui ne kažkada ten jau tai dažnai nerasi. Ai, turi tą. Paketas. Irgi čia priklausys. Nulinė kaina, kas norit, pradėkit. Euras. Du. Penki. Vytautas. Švelusis 5. Duodu 7. 7. Lukas 1, 7. Lukas 2, 7. Lukas 3. Parduota Lukui. Paketas.
Bus proga. Kas toliau aukcionai, ką nors pasiūlyti turint? Ta pati dabar. Čia yra ženklas, kad aukcioną laikas baigti. Taip, ale? Taip. Visus pinigus jau išleidot, tad ačiū, kurie dalyvaut šiame šiame. Ačiū už aukcioną, Vytautai. Ačiū už aukcioną. Pagaliau už aukcioną nusipirko. Čia bus dabar žaidimas. Atspėk, kur seka. Wow, slow down. Aš viską žinau. Reiškia, kur pasakytų. Oh shit, okay, čia tai sunku. Oi, va, iš kiek kartai galim žiūrėti? Va, iš tiek kiek esat. Dabar apžiūrit ir sakot savo sprendimą, kuri yra sega. Palaukit. A galim pradaryt tą slotą? Čia. Ar netgi slotą? Irgi palaukit. O kaip mes nuspręsim, kuris va dabar spėja? Jeigu išeina, pažiūrėsim, o jeigu išeina... Čia iš tikrųjų reikėtų žaisti tiems, kurie iš tikrųjų nori tos elitonų. Ne, nenori tos elitonų. Kas neturi? Tik safety. Jums elitonų galėtų. Čia iš tikrųjų priekį galėtų žiūrėti. Čia yra du elitonai, viena sega. A, paliesti galima? Sakyti, visos trys sega. Paliesti galima. Kad du klonai. Klonai. Three question, čia visi trys elitonai. Šitą sega. Sako šitą Vytautą sega. Jo. Jeigu aš sakau, kad va, ten ta sega... Rolandas sako ta sega. Man ir taip atrodo. Rolandas dar įmanta, kas? Kairiausia sega. Kairiausia Vytautas sako čia sega. Vytautui po kairę. Rolandas sako ta sega. Trečias yra dalyvaujantis? Nu, tu irgi sakai. Tu sakau, Vytautui po kairę. Visą tai sega. Aš manau, va šitas yra. Kur užrašyti? Parašyti ant pačios, ant aparato parašyti. Negadavėjimas ant kažkodė. Nu, tai jo. Va dėl šitos dar abejojai. Čia yra sega. Čia turbūt sega ir aš pasakysiu dėl ko. Turi? A jeigu nei viena iš jų nėra sega tikra? Tad nieks nelanės. Man atiteks elitonis. Arba visas tikras. Ištrausi iš pasaulo, va čia. Galo negalima čia. Nu čia per lengva jau bus, tada bus per lengva. Iš priekį tiesiog, atspėkite. Nu aš sakau šitą, šitą sega. Aš nekyčiau, sakau šitą. Šitą sega. Vytaut sakė šitą. Jo. Dabar apžiūrėk. Čia sega. Čia sega, vaikai. Dabar žiūrėkit, aš pasakysiu, kodėl čia sega. Čia labai lengva buvo. Žiūrėkit, kaip nusitrynės, o kaip šitie gražus atrodo. Čia tiesiog nauji korpusai, kad nebūna, čia viskas, nutrintas daiktas. Čia buvo taip easy. Ir... Atitek... Kokitą dėžę, man! Marius sakė... Ja, Marius irgi tą patį sakė. Ja, nes tu irgi tą patį sakė. Tu laimėtų iš to. Eik tu savo! Šitą neanspintas eis. Parduodu silikoną. Jis vienas. Galvo dar paimsiu už to. Galvo už to paimsiu. Aš irgi galvau. Dėkui. Nu, prašom. Koks buvo sega žaidimas. Ohoho, žaisliniai karevukai. Aha, ta esu žaidis. Tai reikėtų paleisti ant 3D. Nelabai te paleistu, anu. O gal? War Stars. Tai esu žaidęs, bet užstrigau kažkodėl. Sunkus yra. Ne. Ne, ta prasme. A gali skraidyti? Ne. Ir misijai? Ne. Man vis laik patinka tos misijas, kur skraidyti. Ne, čia ne, tik lakai. Eik pasiekmys, pastro. Gerai, gerai. Su dėžė gal nuoja. To prasme, tam kartė pirmo, tam yra žinėjimas. Dėl dėl. Ei, Modesta, ką įsigijai? Agirčiu, ką įsigijai? Aš... Basketbolą. Basketbolą. Nes man patinka, man jį padovanoja, reikia man tokį. Gerai, niekam nesakysiu, kas sakysiu, nu, reikia man padovanoja. Nu ir kas, ką pamatys, jis yra Tormaną. Bet daugiau nieks. Čia vyks dar vienas turgelis. Čia daugybė PlayStation žaidimų.
Poli Makrei antras. Kiek prizirta aš ten nori? Šešis. Tam geras gėjimas. Kiek už Colin McRae? Aš turiu šitą... A, už penkis atsidu. Šitą turiu... Maybe pile. Turno. Maybe pile. Lygiai tokį patį. Mm. Nu jo, Saturną dar reikia ten ir dėžutė, kai šitą kujenai. Bet aišku, nepaniškai. Čia jau hardware. Kai kurie nepasijungia, ten reikia atvarkyti jos, tai už centus. O čia dar nusitišu. Ne, čia čia filmas papuolė. O, su keidžiu. Dendi, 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 blokeliai, geri seni reikalai. Tai ten jau baigia išnešiot viską, o čia jau dendis. Čia irgi mane pasileidė arba korpusai tiesiog, tai... Yra ir tušių, bet yra, gal jas reikia pravaryti gerai ir veiktų, bet man nesigavo, nes paleistai. Tiesiog atiduodu čia pat už centus. Iš viso dovanų. Turi smulkių. Kiek reikia? Nu, čia 3 eurai, čia 5. O, Game Boys už 5 eurus. Nu. O, nu, amerikoniškas. Aš kur žinai, šiaip niekad netikirpiu dėmesio. O, čia tik amerikoniškai tokie būna šklejuoti. Barkodai. Pauliau, naują pirkėjį radai. Dar vieną Paulių radau. Va, rentamės iš karto. Paulius rada Paulių. Taip, Xbox'o žaidimėlį, originalus, tiesiogiai. Visi pilni komplet. Crash, o šitas tai reikalingas. Šito tai reikia, va šitas mašinėlė, žiūrėkit, va kokie žaidimėlį. A čia, nu Juozą paėmė jau. Ne, čia baikerio, baikerio. Ai, baikerio. O, tai Maksvyna, nu Maksvyna gal nereikia. Ir, ga, ir, ir Gun Boy. Nu, šitas veikia gerai. Aš jau buvau padėjęs, tipo, gal sakau, ten aukcionai, bet sakau, ai, kas čia Game Boy'us. O, niekam neįdomu. Neįdomu. Aš matai, Pauliau, tau ir daiktų nemačiau. Į teatrį žiūrėjau. Į teatrį. Pas tavę ir neatsirado, kai tada žiūrėjau. Oho. Čia pirmas durnautose, nematau. Nu. Aš labai kažkada nariu. Taip, taip, taip. Kaip manai, nuskaitis ar ne? Čia tai šuonė, šuonė tai žiauris. Ant klaustuko. Ant klaustuko. Aš ten nerizikuosiu, nes už tai, kad nu. Aš žinau, kad pradžioje titrus nuskaitis, o po to neužkraust yra su kažkokiu. Taip. Nu, apsistuokim ties, ties dviem, kaip sakant, aš tu 6 euriukus. Čia tau laimikis, Pauliau, štai čia. Na, čia aš tą... Išsirinka. Pasiėmiau, tas kažką norėjo, aš kažką įdėjau. O, Rapid Racer. Taip, tau, čia viskas gerai, tai po šitą diskėlį reikia pažiūrėti. Mhm. Čia matau, kad geros būtės. O čia tau irgi daiktai visokie pardavimai? Aš jau Panasonicą susipagau. A. Pansime, o čia yra 68 žaidimų, čia yra... Su laidais ar su bevėliai? Su bevėliai, jo, jo, jo. Toks, bet čia kitoks additionas su mažiau žaidimu. Nu tai va, pavadu, aš smaipiu. Ką? Viskas šmok man čia šiandien. Čia dar vien tūkantį tavęs prisijūti. Jo, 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 davė man čia be bevėlių. Gal iš kur pasisveikinti su žmonėm. Na. Pas kas turi dragandų? Tokių turi diskėčių. Atvirkite, pjūklą, kirvį, skalpą. Sveiks, Jonuolis. Sveikas, Jonuolis. Tai problema pavydė labai mane žmonės, kaip sakant, bet jo, aš nepavydė. Jo, pasirinkai nesąmonė. Nu, reikėjo šito crash turėjau ir su mašinėlėm. A, tu turi kažką atvežęs? Labai mažai. Sveikas, gyvas. Sveikas. Sveikas, gyvas. Tai ką, kuris, kurį deginsiu? Nežinau, gal aš nežinau kažką. Čia tas pirmas patalt padarysiu. Ant galo labai atvažiavau. Nu jo, labai jau. Tai va, taip gavosi, kaip sakai. Ką, nužeis gal į salį pažiūrėsi? Jo, ką, nužeis. Oi, galas, bet atvažiavau vis tiek, kaip sakant. Labai smagu atvažiuoti čia yra pažiūrėti, kas čia įvyksta. Nu, dabar... Konsolės ten visas. Nu, dabar matai, jau nebe visas dabus. Aha. Jau kažkas susipakavo kažką. Aha. Bet vis tiek, kažkiek dar pamatys. Čia vyka, va, turnyrs. Burnautą. Va čia gali, aišku, dar pažaisti nori. O čia va yra dar biškelį žaidėjų. Čia yra Paulius. Aurims. O čia Marius. Sonikas, matau. Pats geriausias žaidimas. Visą vaikysis iš pusę. Pirmą vietą. Dar pavadinti. Gazas būna šitą raspaudę.
iš tą valdai čia leidžia tas visokias pagalapsis ir šitas dvišas. Vytautai, pajusi, ką reiškia HD Rumble. Paspauti gazą ir atrodo lyg iš tikrųjų taip. Pradedam. Man toks įspūdis kaip su mobiliaku žaisti kažkokio. Vytauta, šypsenėlė. Būtų čia Sega Switch'as, o ne tai išpratėtų. Jo, Nintendo turi susilaikyti, nerodyti emocijai. A, ne, ne. O, kažkas jau keturis surinkė. Reikėjo pastražėti turnyrą. Reikėjo. Bet smagiai reikia turėsim. Kas man čia šiknais lėšo? Laptop. Dar jau. Baigtų šposus krėst. Pripiselka. Kažkam. Jau galvoju grįžčiau, kai pradėsiu žaisti, visi ilgiau atveiksiu. 13 metų būdamas nusipirko multitapą, su draugais kiemą. Tai visai visi klinės, mes ten tragydam. Čempions of Horus, kaip diablo stilės. Irgi trys yra. Bet ten nežaukas kalbės. Tas kas čia yra? O, my god, nes kas galiu unboxing dabar? Privalai? Ai, na savo, čia, kaip čia, o, dar jėgų betmeniškų yra. O, ba, gerai, kas čia dabar yra. Eina savo, čia zoom, eik tu savo, čia yra, kas čia krepšinis yra, va žaisim krepšinį, Japonijai pagamintas, eik tu savo. Kur šią dieną pamatysi, kad Japonijai daiktas pagamintas, made in Taiwan, made in China, Chinese. Eik tu savo, ačiū labai, kam čia ranką paspausti. Nu čia, čia tam visam reik paspausti, kam nepaspausti dabar. Aurimui iš Olandijos. Olandijos, o iš Olandijos. A, jisai netgi šitai pasilgė. Tu niek nežinoji? Ką, nežinau nieko. A tai čia duovan reiškia? Nu, reiks jam parašyti. Aš manau, jeigu tu neužsisakėjai, tai čia duovan. Nes čia gavau ir aš taip pat niek neužsisakys gavau. Aš nežinau, lyg tai buvo pokalbėlis kažkoks su juo, lyg tai kažkaip kažką, bet tai labai senai buvo, bet... Right. Na, tai nepamiršiu, žodžiu. Nepamiršiu, aš jau tikrai gyvenime. Jau reikia kokią dainelę padaryti. Na, dainelę, gal sukui. Ačiū tam už šagus, nes... Va. Gerai, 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 žinoma, matys dabar reikia O, tai jau valgyti šalkau. Ką ruošo pons Vytauts? Laužą ruošo. Dešrelas kėtų. Dešrelas? Utenas? Iš Kaišiadorių gaidina. Iš gaidina? Teisė, iš Kaišiadorių gaidina. A mums tas nepakenks? Nebaisiai, biškai. Nu gerai. Ūkiška, kaip sakant. Šeta, o. Nepasiduot, nepasiduot. Kiet pastiks Kaišiadorių gaidina. Kokybiška naudotis. Klausau, šefe. Nei šakutis, nei kukutis. Imsiu pagalutis. A, gera šakutė. Gera bus. I like sausages. Jie ne taip, nu kadaise jie abu veikia normaliai. O kaip normaliai. Čia yra su tais? O jie ne tai veikia. Tai yra taip patolinti, kuris apsiverčia vaizdas ir tu gali apsukti jį ir jeigu tik kairę rankį sužaisti, va taip.
Ta prasme, reikia. Bet apgalvota. Apgalvota, bet ne, aš tik pradžiu. Ten tas modelis. Tas patogesnis šiaip. Kaip klavišai, pala. Nu, klavišai įdomu patogesnis. Gal forma irgi prisideda truputėlį. Galiu pabandyti atsikasti. Pabandyk. Irgi mums gal kartos kaip šitas. Lyštelti. Mėgink dėti burną. Burną paragauti atskirti. Jaguarą paliečiau, links paliečiau, ką dar gyvenime. Pala Jaguarą, neliečiau. Moterį, rezumė, jo, turgus buvo tikrai nevykęs, palyginus. Realiai labai vykęs, bet manas. Tau asmeniškai pirmas projekto račio viską. Palyginus su kitais mūsų suvažiavimais, tai tikrai, pat praeitais metais, kai ten sego štimų rado, tai šiais metais tai tikrai buvo toks. Dušės, bet užtat suvažiavimas, tai buvo jėginis. Pagiausia dalis nemėgoti. Jo, nemėgoti per naktį, pagiausia. Jo, tad kitą kartą, kas galit būtinai, dalyvaukit su nakvynė. Nes ta dalis jį gan jaukinga. Nu, nepramėgoti, kurus. Jeigu bus Paulius, jisai jau pažada dar labiau pamėgę naktį. Jeigu Paulius bus, tai jisai ten... Ir būtinai turi dalyvauti Vytauts nakvynė, nes jums negal būti pirmas, kas nusilps turgų. Tai mes tą prasme jam neleisim atsigalvoti. Į tą kamariuką, kurio Vytį išmėgoja, tą vipinį. Bet jau čia taip prasikasti, kas neskylė, kur nors ir nubėgti turgų. Nu takau, dėkui, kad vis susirinkot į 2018. Retromanų suvažiavimą. Ir tarp kitų, jis toks kaip jubiliejimas pagalvoti. Prasme, prasidėjo viskas tai taip maždaug 2013 metais. 13-ais. Kai mes ten, va, Regimantas buvo, tu, aš, mano brolis, Darius ir dar Remigijus buvo, man rodas. Ir va tada jau toks prasidėjo mūsų toks susibūrimas pastoji kartu, nes anksčiau tai atskirai varydavom. Nu ir va tada po truputį vis taip lipo prie mūsų žmonių. Nu pirm, tiek jau pasveito, ten būti buvo. Nu. Taip pas mane paskui varėm. Mane tu nebuvo. Va, tu dirbai, vargšė. Na, tai prieš buvo dar susitikimas, dar matės. Nu, matės, mes ir ten pasitų, tai mes irgi turėjom varyti pasitų, tu tik nevarėm. Ir jisai buvo paruošęs mums Saturną išbandyti pirmą kartą. Jo, ir mes atsimėm su Vytaus brūlį žaidėmės. Nu, turus nebatsimenu, žinau. Nu, niek seniai buvo šiems metais. Jo, seniai jau žinojo. Gali žinojo padėką, dabar žiūrėk montažį, žinojo, ką sakėjai prieš tai. Tiek dabar, kad nereikėtų čia kartu. Kad?